Valdas Ragutis. Sveikas, Algi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Šiandien tema yra baisus laikai smūta v Rusiji. Tiksliau, ne v Rusiji, Maskovskam, Velikam knežasi Maskovskam. Smutnoje vrėme. Jo, jo. Tai va, tai iš tikrųjų tokia tema, kuri, mano supratimo, apie kurią per mažai šnekama. Jinai kažkokia pas mūsų istorijai tokia, kažkokia avantiūra, toks nereikšmingas įvykis kažkoks, kažkas, apie ką neverta net labai kalbėti. O mano nuomonė, tai yra na, labai įdomus laikas, kada mūsų valstybė, kurią ten visą laiką ta Maskva puolė, reiškia, jinai iš esmės perina į kontrpuolimą. Ir čia atsiskleidžia daug labai dalykų. Nes mes kažkaip visą laiką save laikom tokia, nu, mes ginamės, mūsų visi puola, mes ginamės, O čia ne. Ir ten net nelabai visada yra aišku, ar ten mes tą darom, ar ten mes. Ar Lietuva, ar Lenkija, ar abiejų tautų respublika, ar šiaip Hebra. Ne? Tas yra labai toks svarbus dalykas. Ir reikia pasakyti, kad iš vis mūsų įsivaizdavimas, kad visą laiką viskas vyksta tik valstybėje, tik tai kažkur tai ten tokiam oficialiam lygyje. Tai nesuprasti abiejų tautų respublikos. Tai yra laisvi žmonės. Tai yra kažkokios komandos, kažkokie giminės, kažkokie ten teritoriniai dariniai. Dar tokios ten klientinės grupės kažkokios, iš kita visuomenė, jinai tokia, nu, tokia marga, ne, ten visko yra ir ten gali kilti kokios nors nesąmonės, sakykime, ten rokošai kažkokie, revoliucijos tenai. Tai va šitas ir va, labai konkretus pavyzdys, va, Lietuva yra tos pilis prie Nemuno ir vadinasi jos rezidencinės pilis. Nu, mes ten nuvažiuojam, gražu tenai. Ir taip. Tas vaizdas, kur raudonės pilis yra? Nu jo. Nu ir taip visi jau sako, čia tik dėl grožio viskas. Aš sakau, ne. Taip, čia nepritaikyta didžiajam karui, bet va tokių visokių nesąmonių atvejų, maištų, ten perversmų, kažkokių plėšikų gaujų, tai veikia tas sistema. Panikos kambarys. Nu taip, tu tiesiog turi savo pilį ir jeigu ką ten gali gintis. Nes laikaigi ten yra neramus. Nu įsivaizduokime, mes neturim policijos tuo metu. Tai reiškia viskas, ko gali pasitikėti, tai savimi, savo šeima, savo asmenė kažkokia apsauga ten kokiais haidukais, ne, arba ten kokio pono pagalba, jeigu jau ten labai reikia. Tai viskas, aiškiai. Teisingumas taip sprendžiamas. Tadui blindai galėjai tik pasiduoti galvą. Taip, kodėl kardus nešiuos? Taigi ne dėl grožio tie kardai, tai ten mūsuodavo. Nu tai va, tai tas laikas yra toksai. Čia va, jeigu kalbėt apie tą tokį, na, herojinį epą, gal nelabai gerai pasibaigusi, tai čia kaip tik ir laikas. Aha. Bet dar svarbesnis klausimas yra apie Maskvą. Tai buvo Maskvos krizė, mūsų kaimyno krizė. Ir žinoma, ta krizė, jinai na, pati baisiausia yra todėl, kad šitas kraštas turi tam tikras labai svarbias tradicijas, kurių niekada iki šiol jam nereikėjo pažeisti. Jis nežinojo, ką daryti. Nėra sistemos, nėra paveldimo tvarkos, nėra aišku, kas galėtų būti ir dėl to ten tokia sumaištis. Ir mano supratimo, mūsų kaimynų istoriją reikia taip pat gerai žinoti. Suprasti, kas jis buvo prieš tai, reiškia, aišku, kad ten keičiasi viskas, bet vis tiek. Tai va, tai gal pradėkime ir nuo to pradėkime, kad Maskvos didžioji kunigaikštystė mirus Ivanui Rūsčiajam patenka į tam tikrą krizę. Tiesiog nėra tinkamų paveldėtojų. Nes Ivanas, jisai jau pas Ivanas toks keistokas žmogus, reiškia, apie jų visokius ten keistus dalykus rašo. Bet tais laikais irgi reikia netikėti kiekvienų žodžių, kas yra parašyta, kadangi tyčia rašoma ne taip. Nu, kažkokie siekiami propagandiniai tikslai. Dėl to, kai yra jau keli šaltiniai, jie persnigia, nu, tai tada galima sakyti. Nes apie šitą laikotarpį, apie tą sunkmetį, reiškia, tai yra labai daug pasakų, labai daug tokių iškreiptų pasakojimų. Ir ten tų versijų visą laiką labai daug, nes iš tikrųjų nežinai, kaip buvo.